Kakemake. Netvarkos nykštukas. Kakės makės ir netvarkos nykštuko nuotykiai. Kad jūs žinotumėt, ką aš sugalvojau šiandien. Bet palaukit, kaip jūs gyvenat? Aš jums kai ką pasakysiu. Norit? Pasakysiu paslaptį. Aš šiandien sugalvojau nustebinti savo mamą, tėtį ir senelę. Gal kas nors atspės, kaip aš noriu nustebinti. Kaip? Tu visiškai atspėjai. Taip, aš sugalvojau šiandien pagaminti mamai, tėtį ir senelį skanę ir sveiką vakarienę. Žiūrėkite, ko aš čia turiu. Taip. Prijuostė. Kaipgi gaminimas be prijuostės, ar ne? O, sudėjau labai gerai. Ir viso ko pripirkau, kas man yra čia skanu. Žiūrėkit. Gaminukai, labai skanu, ar ne? Taip, bus labai skani vakarienė. Dedame. Ką aš čia dar turiu? Sausainiai. Kad būtų kažko traškesnio truputėlį, įdėkime ir sausainių. O dar kaip gybė šitų skanių? Sulčių, taip, kad truputėlį būtų ir šlapiau, ar ne? Labai gerai dedam irgi į puodą. O, ir čia mano pats geriausias sugalvojimas dabar bus. Dantų pasta. Tam, kad pavalgius iš karto dantys kvepėtų ir nebereikėtų valyti dantų. Labai gerai. O, uždarome puodą. Kažkaip dabar reikia virti. Aš žinau, kaip geriausiai virasi. O geriausiai virasi su burtažodžiu. Padėsit man išvirti šitą maistą? Padėsite? Gerai. Tuo išsiraitoju visą šitą čia. O, tuo. Jūs irgi pasiraitokit rankovės? Siraitokit rankovės, ar ne? Virsim dabar maistą. Pasiruošę? Aha, reikia kažkokį burtažodį kartoti. Žinau. Taip, viru, guminukai, traškus, saustainukai, bus skanaus maistelio, didelio džiaugsmelio. O dabar bandom visi kartu iš naujo. Bandom, pasiruošiam ir viru, guminukai, traškus, saustainukai, bus skanaus maistelio, didelio džiaugsmelio. O dabar per truputėlį garsiau ir greičiau. Bandom? Aš jau girdžiu, kad ten kažkas burbuliuoja. Bandom visi kartu. Ir viru, guminukai, traškus, sausainukai, bus skanaus maistelio, didelio džiaugsmelio. Aš čia per kvapas. Traškus. O jėtau, kas čia tam per kvapas? Oi, nosė, ar tu bandai mane apgauti? Čia kažkoks toks siaubingas kvapas gali būti. Jūs irgi girdite? Kieno čia toks siaubingas kvapas? Kas čia? Palaukit, aš pasislipsiu, palaukit. Kas čia? Siaubingas kvapas. Kažkur. Neišsigandau. Tai ką dabar? Nori dar kartą pamėginti? Noriu. Gerai, galima? Pamėgink. Taip. O gal dabar jūs kartu su manimi irgi pagasinkit, gerai, nykštuką? Kaip čia jį dabar išgasinkit? Žinau. Sakom, 1, 2, 3, bū. Pabandom? Gerai, nykštuk, tu nežiūrėk. Nežiūriu. Gerai, parepetuojam. 1, 2, 3, bū. Labai gerai, nykštuk, dabar žiūrėk. Jau, gerai. Taip, pasiruošiamės. 1, 2, 3, bū. Dabar jau geriau, dabar jau išsigandau. Oi, prigulsiu palsėti. Oi, o kas atsitiko, nykštuk? Palauk, nekeičiam temos. Ką? Jaučiu kažkokį keistą netvarkos kvapą. Vaikai, čia gal jūs kažką gaminate? Jūs nieko ne... O taigi, kas čia, kažką gamino? Čiagi, aš čia. Jau, kokią mokę gaminį? Taip, čia aš gaminu mamai ir tėtį skanę ir sveiką vakarienę. Skani ir sveika vakarienė? Taip. Tai tikriausiai kokia nors košė. Na, ne košė, bet galima sakyti kaip košė, panašu.
panašai košė, tai. Košė, tada turbūt daržovių sriuba. Ne sriuba, nykštuk, bet... Ne, ne daržovių, bet panašų sriuba, taip. Aha, tada galbūt tai galėtų būti... Žinau, spalvotų salotų rinkinukas. Ne salotų, bet spalvų tai buvo daug, ar ne? Daug spalvų, daug spalvų. Aha, daug spalvų, ne sriuba, ne salotas, ne... Tu kas čia galėtų būti? Aš nežinau, supranti, kaip dar pavadinti šitą patiekalą, bet aš tau parodysiu, ką aš čia įdėjau. Gerai, tai? Parodyk. Va, žiūrėk. Pirmiausia, taigi... Gaminukai, kad būtų labai labai daug spalvų, ar ne? Tada yra sausainiai. Aš girdėjau, kad turi būti maiste sausi ir traškius ir... Šlapi ingredientai, tai čia šitie sausi. Aha, o kas taip, ten tada, dar? Tada, va. Tada sultis, na, kad kažko šlapia būtų, ar ne? Ir galiausiai, žiūrėk, nykštuk šitas geriausias dantų pasta. Kad nebereikėtų valyti dantų po maisto ir iš karto kvepėtų. Oho, palauk, negaliu patikėti. Vaikai, jums atrodo, kad čia labai sveikai, kokia makė kažką pagamino? Ne. O ar galima į maistą dėti dantų pastą? Ne, kakia matė, tu čia kažką prigaminai, bet tikrai ne tai, ką galima sveikai pavalgyti. Kakia matė, tu iš viso girdėjai, kad nors apie maisto piramidę? Maisto piramidę? Taip, palauk, aš tai tau padarysiu maisto piramidę, va. Aha. Va. Va, piramidė, bet kam tu dabar prireikė tos piramidės? Kakia matė, čia ne maisto piramidė, tu čia pastatėjai belenką. Liūtą? Belenka. Kakia makia, maisto piramidė yra tokia mitybos piramidė, kurią, jeigu vaikas ir žmogus suaugęs laikosi, tada gali užaugti sveikas ir stiprus. Sveikas ir stiprus. O tai kaip reikia valgyti, kad būtum sveikas ir stiprus? Tai reikia valgyti kaip toje dainoje, kad būtum sveikas ir stiprus. Kokioje dainoje? Nu, yra tokia daina, kad jūs būtum... Jūs žinote, kokia daina? Kokioje dainoje? Aš nežinau tokios dainos. Nu, gerai, aš jos irgi nežinau, iš tikrųjų dar jos nėra. O tai kokia čia per daina? Kurios nėra. Tai galima sukurti. Sukursim. Gerai, pavadinam. Sukursim, gerai. Sukursim dainą. Taip. Apie tai, apie ką? Kad būtum sveikas ir stiprus. Kad būtum sveikas ir stiprus. Gerai. Kad būtum sveikas ir stiprus. O tai ką reikia daryti, kad būtum sveikas ir stiprus? Tai aš sugalvosiu, kažką padainuosiu ir mes tada išmoksim. Aha. Sakiau, čia kaip toje dainoje. Kad būtum sveikas ir stiprus, reikia valgyti. Reikia valgyti brokolius, ar ne? Aha. Taip, kad būtum didesnis už namą. Reikia susidraugauti su košių vado. Taip, košius reikia valgyti. Dabar tavo eilė, kur? Mano eilė. Aha. Reikia valgyti daug daržovių. O ne spalvotų saldainių karolių. Aha. Kai guminukų jau per daug. Guminukų per daug? Bėga visi dantys lauk. Aha. Taip, labai gerai, tai dabar iš pradžių. O kad nebėgtų? Reikia padaryti dar kartelį iš pradžių. Valgyti pagal programą. Kad būtum sveikas ir stiprus, reikia valgyti brokolius. Kad būtum didesnis už namą, reikia susidraugauti su košių vada. Kad reikia valgyti daug daržovių, aha. O ne spalotų saldainių karolių. Kai guminukų jau per daug. Visi dantys lauk. Tai ką reikia daryti, kad jie nebėgtų lauk? Kakia makia, vis tiek nesupratai. Na, tai aš supratau, kad reikia valgyti sveikai, bet tai kaip, kas tas yra sveikas tada maistas, o koks yra nesveikas maistas, aš nes šitos nesupratau. Kakia makia, man atrodo, tu jau, pavyzdžiui, tikrai žinai, kad pavyzdžiui, reikia valgyti daržovės ir vaisius, ar ne, vaikai? Reikia. Na taip, žinau, kad daržovės sveika valgyti. Man senelė visuomet duoda valgyti brokolį arba sako geriau pasirinkti obolių vietoj kokio nors saldainio, bet aš šitų daržovių tai visai nenoriu valgyti. Bet tavo senelė tiesiog nuostabiai sako. Kakia makia, palauk. O tu skiri daržovę nuo vaisiaus? Tai aišku, kad skiriu. Gerai. Tada pasakyk man. Pavyzdžiui... Ką čia sunkesnį sugalvoti? Avokadas. Čia vaisius ar daržovė? Tai čia daržovė? Ne, palauk.
Ne, tai suprantame. Tai čia vaisius? Ne, palauk. Bet jis turi kaulą. Nežinai? Tai čia uoga? Ne. Nebežinau. Nežinai? Nebežinau, ne. Nežinai. A, bet nesijaudink, ką kemakė. Viskas gerai. Mes tau padėsim su visais vaikais suprasti, kur yra daržovė, kur yra vaisius. Pažaisim tiesiog tokį žaidimą. Aš dabar paimsiu savo netvarkos maišą. Žiūrėk, čia kokių baisių dalykų prisirinkau. Nors ne, tau negalima žiūrėti. Čia mano netvarkos maišas. Gerai, ką kemakė, čia iš kažkokio vaiko pasiskolinsim skarelę, ne vietoj buvo padėta. Nesusitvarkė. Taip, tau reikės užsirišti akis. Ir tada mes tau duosim arba vaisių, arba daržovę. Ir turėsi atspėti, ar čia vaisius, ar daržovė, ir pasakyti, kas čia toks. O mes, vaikai, su jumis, jeigu kakemakė atsakys teisingai, visi sakysime niam, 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 niam. Pabandom. Niam, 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 niam. Taip. O jeigu suklys, tada sakysim fe. Pabandom. Fe. Daugiau dramos, žinau, kad mokat dramatiškiau. Fe. Fe. Labai gerai. Gerai. Bet nepasakinėkit, o sakykit tik niam, niam, niam arba fe. Susitarėm. Gerai. Tai aš galiu žiūrėti. Jo, užsimerk. Gerai. Na, kakė makė, kaip tau? Gerai. Oi, nežinau, kuris. Kakė makė, neišdikau. Čia rimtas reikalas, dabar mokomės. Gerai. Kas čia? Oi. Vaisius. Kamaliukas. Fe, koks kamaliukas dar vaikiau. Čia bulvė. Fe. Fe, net mama sako, girdžiu fe. Čia kivi. Kivis? Ne? Aš nesuprantu, kas čia. Čia obolys? Kas čia? Nepasakinėsim. Apelsinas. Niam, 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 niam. Gerai, o apelsinas vaisius ar daržovė? Ai, čia yra vaisius. Niam, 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 niam. Gerai, gerai, pavyko, pavyko. Ką dabar duodam? Ką duodam? Šitą ar šitą? Šitą. Ką jūs ten darėtės? O, tai prašau, madam, jums gėlių nuo ryterio. Čia tikrai gėlė, čia gėlė. Fe. Ai, čia toks, žinau, su plaukais, toks čia kopūstas. Fe. Čia yra morkų pakštė. Fe. Čia brokolis. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Gerai, o kas yra brokolis, vaisius ar daržovė? Vaisius? Uaga? Fe. Tai daržovė? Niam, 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 niam. Gerai, gerai. Na ir dar viena. Taip, jau beveik pavyko. Taip, ką dabar duodam? Ką duodam? Šito, šito. Oi, čia tai geras. Ką jis ten? Čia tai gerai išsirinko mane. Čia... Nugaros masažuoklį duosim tam. Ką tokį? Oi, oi. O, čia kardas. Fe. Oi, čia su plaukais. Čia galima dvėkytės, nes šitą nežinau, kas čia. Salieras. Čia salieras. Fe. Čia agurkas. Čia yra svogūnas. Ne, čia yra kopūstas. Kakė makė, prisimink, ką močiutė mokė. Kas čia galėtų būti? Čia yra artišokas. Aš tai jaučiu šoką. Tai kas čia gali būti? Čia poras? Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Na, o ar čia daržovė ar vaisius? Čia, aš žinau, kas čia yra žolelė. Ne? Gal ir panašu, bet ne, ne, ne. Ne žolelė? Tai čia yra prieskonis. Šiaip, jeigu čia būtų žolelė, tada į arbatą, tai pliumt, ne? Ai, fe. Ir arbatos nebėra. Fe. Gerai, tai čia vadinasi daržovė. Niam, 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 niam. Gerai, kakė makė. Na, gali jau atsimerkti. Kaip jautiesi? Ar dabar jau mokėsi atskirti? Na, gerai, gerai. Vaisius nuo daržovių jau mokus
atskirti, taip, čia vaisius, čia daržovė, bet aš nesuprantu, niukštuk. O tai kaip dar žinoti, kokie tie maistai yra sveiki, o kokie yra nesveiki, ką galima valgyti, o ką negalima valgyti, tai nevalgysime tik tai daržovė, niukštuk. Ne, palauk. Nežinau. Žinau. Ir tu nežinai, nežinai. Ne, kokie makia, aš žinau. Žinai? Taip, žinau. Mes pasitelksim super duper sveikos mitybos ekspertės į sceną ir jos tau padės suprasti. Bet reikės burtų. Burtų, gerai. Burtų. Visi išbursime, dabar panaudosim savo rankas ir jos bus mūsų burtininkės, gerai? Žiūrėkit, kartokit paskui mane. Ištiesiam rankas, išplečiam rankas ir pabandom dabar jas suliesti. Pavyko? Gerai, išplečiam ir pabandom suliesti. O, puikiai, dar kartelį ir dar kartelį suliečiam. O dabar greitai ir dar greičiau ir dar. O, gerai, ir štai mes plojimais pritraukėme į sceną mūsų sveikos virtuvės ekspertės. Labas, taip, Indrė ir Kristina. Vaikai, pažaidžiam spėlionės. Norit pabandom atspėti. Kaip jums atrodo, ar čia Kristina, ar čia Kristina, ar čia Indrė, ar čia Indrė? Kaip manot, koks šitos tėtos vardas? Kristina, o čia tada Indrė? Taip, mes taip nusprendėm. Bet kaip gerai, kad ar persigalvojam? Persigalvojam. Gerai, mes ir žinojom, mes tik persigalvojam. Tai tada čia bus Indrė, o čia Kristina. Tinka? Atspėjom? Taip. Labas, kakia makia, labas, nykštukai ir labas, vaikučiai. Labas. Labas, kaip gerai, kad jūs čia atvykot, kad nykštukas išbūrė jūs čia pas mus, nes aš turiu problemą. Aš nebeprisimenu, kaip ir ką reikia valgyti, kad būtų sveiko, kas yra nesveika, kas toj piramidėj, kas ten turi būti, ko neturi būti. Ir aš visiškai susipainiojau. Ir nykštukas net nebežino, kaip man padėti. Kakia makia, tai tu negi pamiršai? Ką pamiršau? Taigi mes kartu knygą parašėm, receptus kartu kūrėm ir parašėm knygą. Na, aš prisipažinsim, kad receptus mes kūrėme labai skanius, tai aš tikrai atsimenu, nes jie tokie gardus. Bet apie sveikąją dalį aš truputėlį pamiršau. Tai gal jūs galėtumėt mums padėti? Ir nykštukas padės. Nebijokit, aš labiau už jūs bijau. O jūs manęs kas nors bijot? O jeigu padarau va taip, baisu. Gerai, o jeigu taip, nebaisu. Niekada man nepavyksta. Nebaisu. Gerai, tai dabar tada mums Kristina ir Indrė padės išsiaiškinti, kas yra ta piramidė. Dėmesio į ekraną. Matote, vaikai, čia yra lentynėlės, viršuje yra maža lentynėlė, o apačioje didelė. O kaip jums atrodo, kur daugiau maisto tiltų? Ar čia, ar čia? Apačioj, o tai jeigu ten telpa daugiau maisto, tai ten turi būti sveikesnis maistas. Taip, tai gerai, tai pabandom. O tai jo reikia daug suvalgyti ar mažai, jeigu yra patiniai lentynai? Tada daug, jūs visiškai teisūs, gerai. Tai dabar tada pabandome paspėlioti, kas galėtų būti apatinėje lentynėlėje. Na, gerai, kas kokių minčių turi? Kokia makė, lieka klausimė. Taip. Grūdų. Grūdai, sako vienas spėjimas, taip. Daržovės, taip. Daržovės, sako, čia tavo dar nori pasakyti. Vanduo. Vanduo, sako, ir dar viena? Brokoliai. Kaip nykštuk ten yra? Aha, tuoj sužinosime, o dar sakykit garsiau, aš išgirsiu. Gerai. Mėsytė, sako. Pribėgsim pas tai prie jūsų, taip? Susirinkom visus atsakymus, o dabar pasižiūrėkime, kas ten. Du. Kas čia? Vanduo. O tai čia vadinasi, reikia labai daug vandens išgerti per dieną. Galim paklausti mūsų eksperčių. Taip, kakia makia ir vaikučiai, kasdien turime gerti daug vandens, jeigu norime būti gražus ir jeigu norime galėti žaisti ir mokytis, nes jeigu mums trūks vandenuko, tai mūsų smegenytės neveiks. O žaisti mes tikrai norim, ar ne?
Tai vadinasi, reikia gerti labai daug vandenuko. Supratau. A, o jūs geriat vandenuką, taip? Taip, gerai. Na, tada kaip vaikai jums atrodo, kasgi galėtų būti antroje lentynoje? Na, kakia makia, susidraugauk. Taip, čia dar neklausiau. Oboliai. Oboliai, sako. Duona. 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 Duona, ar ne? Taip, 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 taip. Up, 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 up. Ir dar vieną. Aha. Na, kaip ten aš? Meditacija gali būti tikrai taip, taip. Apelsinas. Apelsinas gali būti. Apelsinas, taip, taip. Ir... Gal pažiūrim? Gerai, pasižiūrėkime, kasgi čia turėtų būti. O! Kas sakė grūdai, ar ne? Jis buvo teisus. Taip, duonos produktai, rūgių produktai. Gerai, keliaujam toliau. Per viduriuką. Per patį viduriuką. Kas ten per patį viduriuką? Kaip manot, kas turėtų būti per viduriuką? Vaisiai ir daržovės. Vaisiai ir daržovės. Kas gal nori pasakyti? Bulka. Bulka, sako, taip. Kas ten dar nori pasakyti? Nori pasakyti? Daržovė. Daržovė, sako. Kas dar nori pasakyti? Ir ten labai kelia ranką dar ten. Ui. Morka. Morka, sako. Ir ten sakyk, taip klausau. Ten gali būti bananų. Bananai, morka, bananai, daržovės, bulka, tokie variantai. Gerai, o mes dabar pasižiūrėkime, kas ten iš tikrųjų. O! Jūs buvot visiškai teisus, taip, iš tikrųjų, daržovės, vaisiai. Keliaujam aukštyn. O tai kaip aukštyn? Tą suprasti, nykštukai, jeigu jie yra per vidurį, tai daug reikia valgyti daržovių, ar mažai reikia valgyti daržovių, ar kaip? Na, jeigu yra per vidurį, tai kaip vaikai jums atrodo? Taip, vidutiniškai. Taip, niekada negalima persivalgyti. Ar aš klystu, merginos? Na, suaugęs žmogus, tai turėtų apie pusę kilogramo per dieną suvalgyti vaisių ir daržovių. O tokie mažesni žmogeliukai galėtų maždaug dvigubai mažiau. Bet reikia kasdien būtinai valgyti visas daržovės. Pusę kilogramų! Gerai, keliaujam aukštyn. Kažkis čia? Ai, nepaklausinėjom iškart sužinot. Na, žinot, kam nepasitaiko, ne? Tai kaip jums atrodo, kad turkas turi būti viršui? Aš paklausinėsiu. Na, tu paklausinėk dabar. Na, kas, kas? Cukrus. A, ten, o kas ten tau atrodo, kas ten galėtų būti? Žiūrėk, jau kur yra, jau kur padėta ten, kada, aš matau žuvį, ką dar? Pieną. Taip, pienas, kas dar ten? Kiaušiniai. Kiaušiniai. Taip, o tai palaukit, tai palaukit, tai taip išeina, kad iš tikrųjų galima valgyti saldainių. Aš išduosiu jums tokią paslaptį, vaikai. Visi sako, negalima daug saldumynų valgyti ir negalima nesveiko maisto. Bet jeigu jūs visą dieną laikote šitos piramidės, geriate daug vandens, valgote daug daržovių, valgote donytės, žuvytės, tai kartais galima ir saldainį. O, girdėjote, ką pasakė? Nepamirškit niekada, bet tam reikia valgyti daug daržovių, daug grūdų, daug vandenuko gerti ir visi kitą tada kaip... Kaip prizą, ar ne? Galime savo pasidovanoti kokį nors saldainuką, taip? Taip. Žinai, ką, nykštuk? Aš pasikabinsiu šitą piramidę pas save, ant sienos ir kiekvieną dieną valgysiu ir žymėsiu, ką suvalgiau, ko dar nesuvalgiau, kol galiausiai išmoksiu ir mokėsiu jį naudoti atmintinai. Gerai, kakia makia, o man atrodo, kad tu jau galbūt ir dabar žinai tiksliai ir visi vaikai jau žino ir mokės skirti gerą maistą nuo nelabai tokio sveiko. Tai mes pažaisime dar vieną žaidimą. Tai mes tada, kakia makia, tave su vaikais ir su Indre ir su Kristina išmokysim, kaip reikia gražiai elgtis prie stalo. Ekrane pamatysime sakinį ir reikės užbaigti jo mintį. Gerai, kakia makia, pasiruošiai? Gerai, gerai. Gerai. Oi, vėl pavoksiu vieną mikrofoną. Mandagumo taisyklės prie stalo. Taip. Jei pavalgiai ir nori eiti nuo stalo, kol kiti šeimos nariai dar valgo, sakai... Na ką? Čia ranka pirmą pakilo, taip? Ačiū. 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 Kokių dar minčių? Aha. Ačiū, buvo labai skanu. Ačiū, labai buvo skanu. Indre, Kristina, kaip jūs galvojate?
Mamytės ir teveliai visada tai ir nori išgirsti. Ačiū, buvo labai skanu. Ir jeigu dar bučinuką duodat, tai jau visai labai gerai. Gerai, nepamirškime. Gerai, niekada nepamirškime šito. Super, atsakėme pirmą, turim kitą. Kita užduotis, kai nepasieki maisto, nesilenki per visą stalą jo paimti. O sakai... Aha. Oi, kokie aktyvus vaikai labai. Va, kaip galvojate? Ar gerai sako? Labai gražiai. Taip. Viskas teisingai. Taip, labai teisingai. Du magiški žodeliai, kurie tevelių triūsą kaip ranka nuima yra, kai jie ten gamina valgyti. Ačiū, buvo labai, tikrai skanu. Ačiū, buvo labai skanu. Skaniau ir maloniau yra valgyti. Kasniais. Kokiais kasniais maloniau valgyti? Kaip galvoji? Gumuliukus. Gumuliukais kasniais, gumuliukais, ar ne? Taip, čia. Kasniais. Mažais kasniais. Mažais o kiek čia žodžių reikia nykštuką atspėti? Kažkokie du, du žodžiai, slėpti. Taip. Mažais. Mažais kasniais ir dar kažkoks. Aha. Taip. Viduriniškais. Viduriniškais kasniais. Na, iš esmės, tai visi esate teisus, visi atsakėte teisingai, bet svarbiausia, nereikėtų valgyti ir kalbėti vienu metu. Wow, geras, kokie jūs protingi visi. Puiku. Kiek daug išmoksim šiandien. O, nykštuk, ar dar yra klausimų? Pasižiūrėjau. Nebėra. Tai mes čia atsakėm į viską ir viską įveikėm. Geras, nykštuk. Tai aš, žinok, dabar jau tikrai geriau suprantu, kaip reikia elgtis ir kaip nesielgti, kad nebūtum nemandagus, kad nebūtum nemandagus ir kad nečiapsėti, kad nekalbėt kaip valgai ir tikrai, tikrai nekruksėti. Tai man atrodo, kokia makė dabar tave ir visus vaikus galima pavadinti virtuvės magnatais. Magnatais? Magnetais. Ai, žinau, kad mes galėtume prilipti prie šalituvo ir tevelis džiuginti, ar ne? Kokia makė, ne magnetai, o magnatai. Tai tokie žmonės, kurie kažko daug turi. Tai jūs dabar visi su vaikais turite daug žinių apie virtuvę ir tikrai galėsite savimi ten pasirūpinti ir atskirti, kur yra sveikas maistas ir geras maistas. Ai, žinių taip. Daug turim. Ir man atrodo, kokia makė, tu esi pasiruošusi pagaminti savo netgi pirmą patiekalą. Geras, o koks jisai galėtų būti? O, čia jau tu pati pagaminsi ir mes sužinosime, bet mes tau su vaikais padėsime jį pasigaminti. O geriausias būdas gaminti patiekalą, tai bus vaikų pasižadėjimas valgyti sveikai. Ar pasižadėsit valgyti sveikai? Gerai. Su nykštuku. Gerai. Mes pasiruošę pasižadėti valgyti sveikai. Gerai. O jūs mums padėsit, Kristina ir Indrė? Gerai. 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 A, galim visi atsistoti, kaip mums daryti. Paruoškime rankas. Paruošti rankas. Gerai. Aha. Aha. Taip. Prie pilvo. Pasižiūrim, ar veikia rankos, va taip, o taip, taip, gerai, gerai. Ir dabar veikia? Žiūrėkit, glostom pilvą, labai gerai. Čia kai skanu būna, ar ne? Aha. Kaip skanu. Ir dabar kartokit paskui mane. Aš pasižadu. Aš pasižadu. Valgyt daržoves. Valgyt daržoves. Košės nebijot. Košės nebijot. Vandenuko pagurkšnot. Vandenuko pagurkšnot. Dar kartelį. Aš pasižadu. Aš pasižadu. Valgyt daržoves. Visi, valgyt daržoves. Košės nebijot. Košės nebijot. Vandenuko pagurkšnot. Vandenuko pagurkšnot. O dabar su ritmu ir su kokia bakė. Gerai, ir su koja. Taip. Opa. Aš pasižadu. Garsiau, garsiau. Valgyt daržoves. Aš čia prigaminsiu dabar. Oi, kiek aš čia prigaminsiu. Košių nebijot. Oho, šitą čia, čia. Vandenuką pavartot. Gerai. Gerai, aš dar kartelį. Aš pasižadu. Oho, šitą čia. Valgyt daržoves. Košių nebijot. Nebijot. Vandenuką pagurkšnot. Oh. O dabar trypiam. Žiūrėkit, pagaminom. Kas čia nykštum? Nu, žiūrėsim, ar čia prisvilo man ar ne. Kokia makė? Oi, o čia prisvilo ar ne prisvilo? Oi. Žiūrėk,
Tavo pirmam patiekalui. Oi, labai karšta. Papūsk, labai karšta, labai karšta papūsk. Ačiū, dabar per šalta. Gerai, tavo pirmam patiekalui, kokia makė. O, knyga. Knyga. Galėsi pasigaminti patiekalą iš knygos. Čia, kad jau niekada nepamiršiu, ar ne, kaip su tom trikampiam ir su tom taisyklėm reikia elgtis, taip? Valgykit sveikai, taip, kad užaugtumėt sveiki ir stiprus. Iki. Ačiū, ačiū, iki, iki. Kakė makė. Netvarkos nykštukas. Kakės makės ir netvarkos nykštuko nuotykiai.